Laidą remia Meistro namai. Sveiki, bičiuliai, įsijungė vėl pokalbių laidą šiame įdomiame kanale, todėl kad šiandien mes kalbėsimės dar vieną aktualią temą, tiksliau tų temų bus daugybė, ir kad būtų, na, viskas įdomiau, mes šiandien truputį kitų formatų bendrausime. Šiandien laidą aš pasikviečiau žmogų, kuris man padėjo suprasti dalykus, kuriuo aš nesuvokiu. Aš nesuvokiu, tiesą sakant, daugybės dalykų, ir kuo aš daugiau keliauju arba pažįstu žmonių, aš tuo labiau suprantu, kad, na, turbūt ir nelemta bus jų suprasti iki galo, ir praėjusiais metais rašydamas knygą Saulėgražų dievas, aš norėjau papasakoti savo skaitytojams apie tai, kas vyksta Ukrainoje, apie burtus, apie karą, apie visokias, na, įdomiausias mums nesuvokiamas žmonių sąmonės kerteles, ir tam, kad suvokčiau raganas už kelbėjimus ir burtus, aš kalbėjausi su žmonėmis Ukrainoje, Sumose, Černihive, Lvive, ir jie man padėjo tai suvokti. Na, o visą karybos dalį, visą tą ginklų trajektorijų, kalibrų ir kitų sudėtingų man civiliui reiškinių esmę padėjo skleisti Eugenijus Lastauskas, kurį šiandien turime studijoje. Ačiū, Liudai. Pulkininkas leitenantas, kuris yra tarnavęs Afganistane, Irake, Bosnijoje, taip pat vadovavęs strateginės komunikacijos departamentui, o šiuo metu yra generolo Jono Žemaičio karo akademijos viršininko pavaduotojas ugdymui. Kad būtų dar įdomiau, atvyko į studiją ir šio projekto sumanytojas, žmogus, kuris turi daugybę klausimų, taip pat ir Eugenijui, Algis Ramanauskas. Labą dieną. Aš, kai sužinojau, kad tu nori kalbėti su Eugenijumi, aš prisimėjau, kad mes su jo nesimatėm 100 metų, bent jau žinių radijoje paskutinį kartą buvom, tai neatsispyriau pagundai čia pakaišiu savo trigrašį ir gadinti tau laidą ir savo ego tokiu būdu pakelti. Nors šiaip, aišku, vadovaus paradui Liudas, tai čia aš jokauju. Nu, toks tas paradas. Iš tiesų, noriu pradėti ne nuo paradinių dalykų, nuo to, kas mus gaubė, kaip radiacinis fonas arba kažkokia tai tokia, nu, neramių minčių migla apie tai, kas vyksta Ukrainoje, ir apie lūkesčius ir tikrovę, nes visi žmonės seka naujienas, žiūri, galbūt kažkas tikėjosi, kad tas kontrvadinamasis puolimas įvyks labai greitai. Eugenijau, kaip paaiškinti civiliams, kasgi ten visgi vyksta, ir kaip, na, mes turėtum reaguoti tas vėrėžinės, kad galbūt čia gali būti ilgai ir skaudžiai? Šiandien aš scrollinau per Facebooką ir tokia man užstrigo tokia trumpa mintis, kad sako, jeigu tu nežinai, ką daro priešas, tai nepergyvenk. Jis irgi nežino, ką daro. Jeigu tu nežinai, ką tu darai, tai nepergyvenk, priešas irgi nežino, ką jisai daro. Tai karas pagal savo tą tokį apibrėžimą, jisai iš esmės turi dvi tokias išskirtinės charakteristikas nuo visų kitų veiklų. Didelis prievartos naudojimas, ir antras dalykas, vis didelis neiškumo laipsnis. Tai su to neiškumo reikia jau susitaikyti, ir jisai bus. Dabar ar kažkas yra ant svieto žmonių, kurie galėtų pasakyti, kaip bus ir kas bus toliau, tai manau, kad nėra. Ir visi čia be abejonės absoliuti dauguma žmonių nori to greitos pergalės, greitų sėkmių. Manau, kad tokie dalykai dėja, bet taip greitai neįvyksta. Man taip stovi visą laik tie žodžiai Winstono Churchillio 40 metais, kada jis sakė, aš niekam negaliu pažadėti, tik kraują, prakaitą ir kančias. Kur man dar biškinais į šoną ir taip pafilosofuosiu, tai man truputį kartais gal ne visai smagiai atrodo, kad tas karas dėl tų visų technologijų tapęs dabar tokio biškiai stumė krepšinį ir MMA kovas ir boksą. Ir dabar tapo toksai, tai pasižiūri, taip čia, va, kaip ir jis toks labai, gal kai kurie žmonės, va, dabar čia viskas turi būti taip, kaip krepšinė ar boksė. Tai ne, čia, mano supratimu, čia daug baisesni ir sunkesni dalykai. Nieko nemanau, kad bus, kiek aš suprantu, greitai nieko labai nebus. Daug kas esam suklydę, aš pats esu suklydęs, galvodamas apie tuos procesus yra, ir galvojau, kad ir tos savo bičiulius, kurie ukrainiečius, kurie čia yra atvykę, ir pas mane, kur gal truputį svečiuojas, tai esu raminęs, kad čia bus greičiau.
kur aš galvoju, padariau klaidą savo vertinimuose, tai kada aš galvojau, kad logiškai žiūrint, tai šis karas, kuris prasidėjo 14 metais vasario 23 ir išsiplėtė 24. Atsiprašau, 14. Ir išsiplėtė 21 metais vasario 24 dieną yra labai, kaip ir bet kuris daromas blogis, yra labai nelogiškas. Tai, žinai, ir tada tie loginiai argumentai, kuriuos mes, kaip antras pasaulinis karas yra nelogiškas, kaip pirmas pasaulinis karas yra nelogiškas, taip ir čia dabar tas prasidės konfliktas yra labai nelogiškas. Tai logiškis argumentai sudėti ir pasakyti, kad bus taip ar bus taip, tai čia nieko nepasakysi. Kad, nu, ką aš bendrai pasakyčiau, taip jau dabar naidamas į tokį katalikišką požiūrį, tai ką turi doras katalikas, tai melstis ir dirbti. Tai vat reikia pasimelsti, kad būt gerai ir galvoti ir tikėti, kad būt gerai, nes ką mums tas velnės įgavęs Rusijos formą arba reprezentuojantis per Rusiją šiuo atveju, tai nori, kad mes to palūkštume tam tikėjime. Ir tikėjime, kad gėris visada šiaip tai turės nugalėti. Antras dalykas, apsišarvuotume kantrybę. Karas yra, ir mes iš savo Lietuvos istorijos žinom, kad karas yra maratonas, ne sprintas. Antras dalykas – dirbti. O dirbti reikia daryti. Reikia daryti savo kraštui, reikia daryti padėti ukrainiečiam. Ir kiekvienas gali surasti savo formą, kaip tą gali padaryti. Bet vat, gaudant ties žodžiais apie tai, kad nelogiška ir beprasmiška, tai dabar aš man toksai dežavu po pusantrų metų, kad nelogiška pult NATO valstybė, nesgi sumals čia bet ką, toj pat. Tai kaip čia dabar su tuo ta logika? Ar yra tik toks išprotėjimo lygis, ar visgi ne tas lygis? Kada kalbam apie grėsmę, mano profesija, didelį dalį aš esu praėdęs žvalgybai, kada kalbam apie grėsmę, tai grėsmė susideda iš dviejų elementų, taip jau žiūrėsim. Tai sugebėjimo kažką padaryti ir ketinimo kažką padaryti. Tai sugebėjimas tai yra tanko, kareivių, logistinės sistemos, jų sugebėjimo valdyti visumą, kuri gan lengvai, tai yra quantitative, kiek, ir juos gali gan lengvai pasižiūrėti. Didesnis iššūkis visada yra ketinimas. Ketinimas lypi paprastai galvose. Ketinimo už tą tokį indikatorių gali pabandyti pamatyti iš to, ką jie darė anksčiau arba kam jie ruošės, treniruojas dabar. Tai va čia va grėsmė yra, kaip ir sakiau, ketinim, capabilities ir intentions. Tai dabar, kada kalbam apie tą grėsmę, aš į tą nenorėsiu naiti ir paliksiu kiekvienam. Aš nesijaučiu gūrų, kad atsakyčiau tos klausimus ir duočiau atsakymą, bet kiekvienas pagalvokim. Tik tai, kad grėsmė susideda iš sugebėjimo kažką padaryti ir noro kažką padaryti. Dabar, kas susiję su blogiu, šiuo atveju dėdų lygybė Rusija šiuo momentu, tai bet man to labai artima anihartą banality of evil. Blogis yra nelogiškas, ir nes jeigu jisai būtų logiškas, nebūtų blogis. Tai Eichmano istorija, žinai, kur ir jos labai gražus pasakymas, evil comes from inability to think. Tai yra negalvojimas ir nemastymas veda iki tokių labai blogų veiksmų. Tai aš, kai pažiūriu, vat vakar Zolkino žiūrėjau tris apklausas interviu su belaisvės, tai tas toks nu, labai šviesus, mano manimo, šaunus vyras Zolkinas, jis taip jau praranda net kantrybę, kalbėdamas su rusų, kiek dar galima, nu kaip jūs sakat, taip galit būti tokie tupi. Mama, pavyzdžiui, atsisako pasiųsti pinigų, paimtam į nelaisvę savo sūnui, nes aš sako, neremsiu Ukrainos. Tas Zolkinas, kuris rusų belaisvės. Taip. Tai jis dabar jau 700 jis yra apklausęs ir jeigu taip jau, ir aš ten, nu, kiek esu biški, ir esu labai daug peržiūrės. Nu, turbūt arti to, ką viskas, kas yra išdėta, ir esu biški bendravęs, kas ten, kas už to projekto, tai kas labiausiai stebino, tai bukumas. Bukumas įvairių lygmens, lygmenų, kur žinai sako, nu tai ką pasakė, ir tas net žodis pas juos, kur naudojamas, vat pavyzdžiui, čia Algis gal pasakys, žinai, bet pas juos visada va to žodis palučiaica,
Jie labai dažnai naudojat. Tai yra ne aš padariau, bet Palučiaitis kažkaip man gavo. Sangražinė ta dalis, kuri... Vat, jo, jo, tipo, aš kažkaip taip detalė, aš tak neaktyvus. Palučilas. Nu, toks aš tarp kitko vakar, kaip tik Facebook'e kažkas papausino, aš negaliu patikėti savo akim, kažkokias babas klausinėje. Tai čia ne tai, kad tos batalionai Putino, kur ten... Ten jau hardcore'as, bet tokios, sakyčiau, ką tik išėjus į pensiją mokytoje, gana inteligentiškais veidais. Ir jos klausia, jų klausia, jos keletas sėdė ant lavačkės, klausia apie Navalną. Ir jis sako, jo, jis blogas, jam sako, kiek ten, 19 metų dar, da, reikėjo daugiau duoti. Sako, o kodėl? Sako, tai jis čia, kai mūsiškiai kovoja, jis sako, čia, reiškia, perversmą rengia, žygiuoja į Maskvą. Sako, palatikai čia apie Prigožą. Ne, sako. Tai va. Tai va toks lygis. Taip. Jie gibučiai nužudė žmogų dėl to, kad jo pavardė buvo Navalnas. Žinot, jie rado pasą ir jį netgi gana žiauriai nužudė. Reiškia. O kita moteris, kuri bandė kirsti Ukrainos ir Rusijos sieną, nežinau, kokiam aplinkybėm, bet irgi Navalnoje buvo kankinimai netgi faktiškai. Tai tuos Navalnus, kuriuos pasiekė Putinas, jisai juos patvarko, o tų, kurių nepasiekė, tai mes kol kas esame nepasiekimi, bet na, kai kurios apžvalgos, ypač ukrainiečių, žiūrint jų kanalus, jie iš tiesų rodo nuo desperacijos ženklus, tam tikros, ir aš tada galvoju, dieve mano, tai reiškia, čia toksai Franklo fenomenas, žinot, Franklis buvo toksai logoterapijos įkūrėjas, kuris aprašė 44 metų kalėdų laukimą koncentracijos stovykloje, kur kažkas paleido gandą, kad tuoj sąjungininkai ateis, išvaduos ir pradėjo jie ten fantazuoti vienas kitam pasakot, kaip jie kalakutą keps tenai, kaip ten valgys, sirubą tenai ir taip toliau. Na ir atėjo kalėdas, nuėjo ir kas prasidėjo? Prasidėjo masinės mirtis nuo neaiškių priežasčių. Nei ten jos ten fricai nušovė, nei ten jie dujų gavo. Tiesiog mirė žmonės iš to tokio na, vilties kritimo žemiau bazinio lygio, nes nu, bazinėje lygyje tai yra nieko nesitikė. Tai man čia tokių panašumų yra su to kontrpuolimu, bet aš apie ką norėjau paklausti, tai žmonės tai suprantama psichologija. Na, kažkas tikisi, kažkas iš santukos tikisi, kažkas iš darbo tikisi, paskui nusivylė. Bet dideli žmonės, sprendimų prieimėjai galimai, tie, kurie sprendžia duoti F-16, duoti atakams ar neduoti, tie berods irgi nusivylė, nes ta sisteminė žiniasklaida yra pilna straipsnio apie tai, kad, na, žinokit, vyrai, tokiais tempais čia jūs nelabai iki rinkimų maždaug spėsit, na, kalbam apie Amerikos rinkimus, ir kad tos taikos iniciatyvos čia Džidoje vat, buvo, čia dar kažkur, kad, nu, kad... Susitaikyt gal reikia jau kažkaip už Ukrainos nugaras su Rusija, ar kaip atrodo vat, šitam lygmenį tas geopolitinis žaidimas nuovargės karo? Nu tai tas karo nuovargis, aš manau, kad egzistuoja tose, atsiranda demokratiniai laisvoji visuomenė, aš manau, kad to pamyslimų atsiranda visokių. Čia ir natūralu, ir ačiū Dievui, kad taip. Tad, Ir gali pasakyti, kad be abejonės to į vakarus nuėjusi visuomenį logiškai, jis nori to geresnio gyvenimo ir kartais gal ne visada gali tą suprasti, tą tokį kažkokio tai kančios priėmimą ilgesniam laikui. Bet aš manau, kad vis dėl to bendrai pozicija egzistuoja Nu, aš noriu tikėti, kad vis dėlto tas sveikas protas egzistuoja, kad aš atsimenu Europos komisijos berods pirmininkės veidą Bučiai. Aš galvoju, kad supratimas, kokio lygio brutalumas ir aš čia labai sunku spekuliuoti. Ta prasme, čia prasideda spekuliacijos, aš tik tai noriu tikėti ir tikiu tuo, kad sveikas protas yra, kad sveikas protas nugalės, kad daromos maksimalios pastangos, ir aš matau, kad dedamos maksimalios pastangos tam, kad ukrainiečius remti visom formom. Ir šiandien, vat vakar mes buvom Lietuvos šiuo atveju indėlis berods apie 30 su trupučiu karininkų, nuo pulkininkų iki vyr leitenantų mokos pas mus Lietuvoje karo akademijai. Ir gauna ne tik, ir šiuo atveju kalba ne tik paramą materialinę, bet gauna ir tą paramą žinių, kurios kartais mano manimu yra svarbesnės. O kaip
O kitaip, taip, ir aš manau, kad čia visada bus. Visada bus tų diskusijų. Britanija, prisiminkim, ar ne, tai ten juk ir tas skrydis neaiškus antro pasaulinio karo metais Heso į Britaniją. Tai ten nu, visadagi ten tų nuomonių, tuo ir graži ta demokratinė visuomenė, kad yra po myslimų visokių. Bet bendra ta linija vis tiek nueina teisinga linkme. Gal pradeda kisti greičiai. Man toks vienas mano prietelis iš tarnybos Afganistane laikų toksai IT guru Nikas, sako, žinai, sako jisai, vat sako, pati pažiūri žmonijos istoriją, sako, vat blogį daryti lengviau yra. Sako, kažkodėl, bet visada vis tiek finale dominuoja gėris. Tai va, taip optimistiškai žiūrint, manau, kad turėtų būti gerai. Man surezonavo ta vieta su Ursula von der Leyen Bučioje, nu ir Šolcu ir kitais. Algis, neleisiu meluoti, čia anadien turėjom kitą Ukrainos draugą, Šarūną Jasiukevičių, kuris pasakė labai įdomų dalyką, na, kuris iš esmės papildo, tikėjimo neužtenka. Jam darosi truputį sunku jau rasti natų norinčių padėti, pervežti tam tikrus dalykus į Ukrainą. Ir jis jau randa būdų sukelti na, tam tikrą jausmą, kad žmogus pajunta ar adrenaliną, ar pavojaus kažkokį šešėlį, kad važiuotų. Kitaip tariant, ką aš bandau pasakyti, kad, na, jau paprieštaraukit, jeigu nesutinkat, kad vakarams, kurie back to normal labai ilgisi, jie nori, kad, nu, ko viskas būtų, darom biznisų su šetonu, kol, bet jiems reikia nuolat kažkokio priminimo ir tas priminimas, aišku, Ukrainos sąskaita. Na, tai vat dabar, kol kažkas didelio neatsitiks, ko gero, nebus ir to tokio noro tęsti tiek, kiek reikės. Sutinkė Elgis? Aš tikrai noriu pasakyti, kad aš visai ką akcentuodau ir man pačiam padarė labai didelį įspūdį. Aš mačiau jos veidą, kai jinai buvo Kijeve ir jinai motina, moteris. Ir jinai matė, sakyti, žodžiu, metamorfozę. Taip. Ir po to visi kiti, kurie atvažiavo, netgi Šolcas, jie visiškai kitaip kalbėjo. Taip. Ir, žinai, nu, man tai tas toks bendras, vat, kur aš biškį turiu tą rezervaciją baksnuoti kažkokie vakarai, nes mano suprimu, mes ir esam vakarai. Amerikonai mane išmokė tą gerą dalyką, sakai, rodai kaip pirštui kažką, trys pirštai rodo atgal į tave. Tai vat, kiek mes patys ko padarom. Mes rytų vakarai esam. Jo, ir žinai, ir Šiaurės. ir žinai, tai vat tas, ta projekcija į kitus, labai mažai kada ką tu padeda. Tai vat pirmiausia, ką tu pats darai. Aš apie tai vat ir noriu pakalbėti, nes mes, jo, vakarai, NATO, ten NATO, tai aš apie rytų baisi, nu, kadangi geografinim saukom pradėjom tenai, reiškia, manipuliuoti, tai vat, žengtelkim šiek tiek atgal, yra žmonių, kurie dar, na, gyvi iš tų laikų, nedaug žinoma, bet apie tą trumpą žmogaus atmintį ir kartuojant tas pačias klaidas, kai, vat, nebėra gyvųjų, kurie matė tam tikrus siaubus karos, tai kad ten kažkas ten nespalvotai dokumentikoje mato tenai, bet šaudyti šiaip vyrišką, šaunu. Aš norėjau pakalbėti apie ką darė mūsų neseniai gyvenę žmonės. Kai atėjo tas rytų monstras 40-ais metais. Ir aš noriu šiek tiek pažiūrėti į Lietuvą, Latviją, Estiją, na ir truputį dar apie Suomiją. Tai anadien mes kalbėjomės, kodėl visgi, nu čia neįsime, tai čia ilga istorinė diskusija, kaip sėdėjo vyrai 40-ais metais ir žiūrėjo į tą vamzdžio, reiškia, projekciją ir svarstė, ką daryti, šauti ar nešauti. Tai tu labai įdomiai turi versiją šitų įvykių apie pasidavimo priežastis. Tai, nu, aš gal, čia vėlgi, mano pamyslimai, kurie nepretenduoja kažkokie, ir ten gal istorikai kitaip pasakys, bet man pirmas dalykas, kodėl istorija svarbi. Ką šiaip sako mūsų himne Kudirka. Iš praeitės tavo sūnus te stiprybė semia. Tai kas bus mūsų ateity, mes nežinom. Ne, tai mes nieko negalim pasakyti. Bet kas buvo praeity, aš drįšiau sakyti, kad šiaip tik mes nieko labai nesikeičiam. Ne, ta prasme, kaip žmogus buvo prieš 6000 metų tenai su galva dviem rankom, nori, kad jį mylėtų ir nori būti laimingas ir finale miršta. Mirties problemų, mano manimu, taip, nu, rodo tą tokį nepasikėjimą. Taip ir dabar, keičias priemonės biški, bet labai drastiškų pasikėjimų. Tai jeigu tokį žmogų plikai nuskusti ir padaryti jo nuotrauką pliko ir ant blauzdos ištutūruotas drakonas, galvotum, kad čia debilas, kuris ateina į stand-up'o komediją. Nu, tai va. Aš to kampą nebuvau pavyslės, bet tai aš galvoju, kad istorija nesvarbi mum, kas iš to, ką mes iš to suprantam, ką mes iš to mokom, ką mes iš to galim išmokti. Ir antras dalykas, kada mes išmokstam, dar vat,
Vat vienas mano labai gerbiamas žmogus visą laiką sako, viskas pasimato palyginime. Tai šitas pasižiūrė, aha, sakai, man dabar sunku, užėjo sunkumas. Pasižiūrė atgal, pasižiūrė tam žmogui, tai dar buvo sunkiau. Aha, ir jis darė. Tai jeigu jisai darė, tai tada reiškia, man dar nėra sunku, tai reiškia, aš irgi galiu. Aš šiandien atskaičiau apie šitą Justiną Mikutį ir nu, matau, kažkas ten tokio mistiško man pas to asmenybėj. Ir tai va, tai dabar ateisim, kaip man atrodo, kas įvyko tais 40 metais, tai Trojos arklys. Mum sako, imkit Vilnių, įsileiskit kontingentą ribotą. Ir mes negalim pasakyti, kad Vilnius neimsim. Visa, jau tai kalbėtas kraštas prastas, o dar sakyti, kad Vilnius neimsim. Nebuvo labai aktualu, bet čia tuo atveju vis tiek ne, jų nebe per daugiau ir tautos tėvo nesupras Elksonas. Ir tada, nu ką, paimėm tą Trojos arklį, ne Trojos arklį, paimėm Vilnių iš tikrųjų. Aš tai tai noriu pabrėžti, kad mes atsisakėm žygiuoti Vilnių, bingo, kai galėjom. Taip, atsiprašau. Taip. Ir va čia puikus labai pastebimas. Ir aš galvoju, kad mes va po šiai dienai ne visada apie tą pašnekam, kad vis dėlto Lietuvos valstybės elgesys rugsėjo 1, 39 metais yra išskirtinai doras ir vertybinis, kur ir po šiai dienai vat, Lenkijos inteligentas tas šviesuomenė supranta, atsimena ir Balio Sruogos dievų miške, kada pačioj pradžiai naciai tikis, kad supriešins lietuvius su, ne, Lenkijos sako, viskas, mes... Tai mano manimo, čia va, tas labai, labai gražus dalykas ir va, karo tašė, tada buvęs Lietuvoje Lenkijos karo tašė, labai gražiai tą aprašo, kuris tikrai didžiuojas. Nes... Čia Mackevičius, Mackevičius? Jo. Ir kasgi mano supratimo atsitinka, Lenkai, kurie ateina karininkai ir pasitraukia čia ir kariai, jie internuojami ir jie išeina Andersono kariuomenį ir tokiu būdu išsaugo. Tie, kurie pakliūno pas sovietus, daugumą jų baigė Katynį. Tai čia gerokai dar didesnis paketas, negu tik tai geranoriškas suteikimas, nepuolimas Lenkijos, nesmykimas į nugarą, bet ir dar daugybės gyvybių išgelbimas ir po to jau Sikorskio vyriausybės ir Andersono kariuomenį išlaikymas Lenkijos to elito, kuris iš Lietuvos nukeliauja į kalnus antram pasaulyje. Atrodo, tuo metu kokios ten galėjo būti, čia spekuliacijos visiškos nuotaikos valstybės rūmuose, tuo metu jie matė, kad visgi germa pragaran, ar tu manai, kad čia buvo tam tikrų tokių naivių lūkesčių, kad čia gal praeis pro šalį? Aš vakar pamyslėjau, kad va tas, mūsų tas gyvenimas visą laiką susideda iš tų sprendimų, priėmimų. Ir lengvas sprendimas, ne, teisingas sprendimas, dar rūpus miltai yra sunkesnis. Atsikelti ryte, pasiklot lovo, eit bėgti ar nebėgti, valgyti ar nevalgyti. Tai vat tuo, tai man atrodo, man bent aš tai bandau perkelti save, tai taip ir įsivaizduoti, kaip tas atrodo, tai toks būna, kaip gal kartais kažką darai ir užmerkia akis ir vis tiek darai, taip, ai gal gausis, gal išeis, gal kažkaip tai. Tai man atrodo, kad vat tas pamyslimas toks buvo, gal kažkaip išeis, mes ir Vilnių paimsim. Nu, ir buvo iki 14 metų ir po 14 metų. O tai gal ir su rūsais biznių. Aišku, pasakos pilnos istorijų apie nyk su Velniu riešutauti. Nes nebus nei riešutų, nei krepšio. Bet tuo momentu buvo gal kažkaip. Gal kažkaip išeis. Netgi ultimatume birželio 15. Tai netgi ten buvo sakoma iš Šėtono pusės, kad kariuomenės Lietuvoje bus iki karo, didžiojo karo pabaigos. Tai mums gi lengva dabar retrospektyviai. Bet Eugenijo, tu kalbėjai, prašau. Sutinku, ir čia galvoju, tas triukas irgi yra, jėvo sugundimas, ne, tai, o tikrai, žinai, va, čia tik biški, tik daug kažką padaryk. Nu ir va, tas gaunas ir tas... toks sprendimas, nu, vat, žingsnis po žingsnio ir taip ir įslinko, paskui jau, aš neatsimenu, koks ten pastorius vokiečių buvo, pasakojo, kad sako, vat, naciai, kada atėjo, pačioj pradžioje areštavo žydus, aš nebuvau žydas, nieko nesakiau, tada areštavo kairiuosius ir aš nebuvau jų ir nesakiau nieko.
Ir tada dar čigonus, tada dar homoseksualius. O finale atėjo manęs. Ir nebuvo kam. Nebuvo kam. Ir tai, tai va tas žingsnis po žingsnio, ir dėl to tas, tas toks gražus pasakymas, budėk. Budėk visą laiką, nes... Nu, absoliučiai. Kažkaip apie tą laikotarpį kalbant, na ir sakant, kad ten buvo klaidos arba neįsivertinimai, aišku, čia be pigų iš dešimtmečių perspektyvos žiūrėti. Visgi Suomija trumpai, nu, ar korektiškai apskritai lyginti ir sakyti, na va, tada išėjo, nereikėjo jiems ten rezistencijos ir jie pat liko ten finlendizuoti, bet visgi savarankiški. Labai, labai skirtingos situacijos, labai nesąžiniai, bet tegul profas. No, aš manau, kad ne aš profas, man tik taip pagalvojame, kad man atrodo labai skirtingai. Ir šito atveju, kad vat man atrodo tas Vilnius. Bet mes aiškinam žmonėms, kad neišmano karybos arba istorijos. Paaiškinės, kad nu, Suomija, o ką, daug, nedaug didesnė šalis. Suomija neturėjo ką tik atimtos Klaipėdos. Suomija už nugaros nebuvo nacijai su Baltijos jūra. Suomija už nugaros buvo Švedija, kuri tikėtasi, kad ateisi pagalba in full force, ko vėliau nebuvo, bet buvo logiška manyti, kad taip, kad tai potencialus sąjungininkas. Žiemos nebuvo, kai gavo tą reiškia, bet jų galų galia daugiau, jie turėjo gynybinės linijas. Mūsų situacija, mes turim ne tik Vokietiją, mes turim priešišką Lenkiją, nu Lenkija jau sumušta, okay. Bet pagrindinis ir esminis dalykas buvo tai Vilnius. Būtent. Pavyzdžiui, Suomi, tai jinai ir sako, jūs atsitraukit čia, mes duosim čia. Bet Suomi, mes ten čia nemainom. O čia sako, jūs gaukit Vilnių, o įsileiskit mumis. Nes aš sakyčiau, problema tai prasideda ne 40-ais, problema prasideda 39-ais. Taip, dana. Ir va tada, iš esmės, problemos pati pradžia, tai viskas prasideda 39 rugpjūčio 23. Molotovo-Ribentropo paktas. Jau jie apsprendė, jau jie pasidalino. Ir dabar tik ateina, sako, tai imkit šitą, gausit šitą. Ir jie iš esmės nieko iš mūsų taip atrodo nepaima savyje. Tai jie sako, tik leiskit kontingentą. Ne, tenai leiskit mums mūsų karius, o mes už tai duosim jums Vilnių. Ja. Aš tą Suomiją nebereikalo čia įterpio, aš noriu fast forward truputį į dabartinę situaciją paradoksalę, kai Suomiai skuba į NATO ir aš norėjau, kad mes palygintumėm apskritai, ką jie gavo, ko neteko, tarkim, karelyje vis dar ne jų. Mes kaip ir turim, na, turbūt daug žemių palyginti su tuo, kas buvo tenai 18, iki tol, kol net gavom. Visgi ta situacija dabar saugumo mūsų ir Suomių, na, jinai to lygiai, arba apskritai, na, apie Lietuvą galbūt daugiau kalbant, kaip mes atrodom palyginti su tais ultimatumų laikais anumet. Aš tai galvoju, kad nepalyginamai saugesnė, nepalyginamai. Ta situacija, kuri yra... Aš atsimenu, vieną kartą profesorius Landsbergis gražiai pasakė, sako, vat Lietuvos ta pozicija tais laikais buvo tokia, nei ten, tipo, pasidėkim per vidurį. Bet sako, vat vyrai žino, labai nepatogu yra vyrų sėdėti ant tvoros, spaudžia vieną vietą. Tai va čia šito atveju, ir man, jeigu taip bandytume sutraukti visą tą Lietuvos istoriją, tai mano manimu, tai vat, mūsų Lietuva yra visada įimas į vakarus ir vakarietiškos kultūros. Nu, Brunono didžiausios strateginės klaidos, Brunono nužudimo, kuris nešė iPhone'ą, internetą ir Apple'ą šitą... Ir kiek prošiaulius eitų. Tai šitą, tai vat vis to tokia dilema. Ne, vat pagal save, ne, neįsim tenai, tada vis neinam, jau ten gotika, sako, pavėlavo į Lietuvą 300 metų, barokas jau tik 3 metus ten jau. Ir tada vėl 1795 vėl mus nutraukė į tą. Tada mes ten vėl prasimušam, kažkaip vėl išeinam, bet taip irgi taip dar, nu, nors taip pažiūrės Kaunas, ar ne, ten, nu, architektūra, ką, Kaunas kažkoks kaip stebuklas, kuris nuo 21, ten antrų, trečių, ubagiškas, sugriuvęs, ten vargana skilė, tampa vienu iš... Ar deko perlų, ir labai skairokė ten ir toliau. Taip. Išskyrus tą soborą, kurį įkalė ten. O, jo. Kad žinotumėm. Bet gali perversti, ir va, Lenkai susprogdino, aš taip galvoju, kad Varšuvai visgi toks buvo identiškas Varšuvai. Tai Lenkai susprogdino. O šitą, bet, nu, va, mano manimu, va, tas razumnas žmogus ir bedo išspaus naudos. Ja. Tai va, gali sakyti, va, žiūrėkit, va, buvo, atmenam, žinom,
būdim. Ir, ir kaip va šitam, kur pačio prietelis Rimas, kur eina į bažnyčią šitam, tai prie Antakalnį, tai ten labai gražiai, ta tokia fantastiška bažnyčia ir, ir ten viršui palikta, kadangi buvo sandėlys, ir ten Sašai Kolė. Užrašyta. Palikta. Ir mano draugas, jinai tai palikta, ir mano draugas prancūzų politinės atvažiavo, ne, mes kai tik į verbų sekmadienį mišės, ir aš sakau, važiuok, kokį žinai, kodėl mes nekenčiam, va tu jų, va, už šitus. Va ta, jo, sako, suprantu. Aš, jeigu galima, apie Lietuvos ir Suomijos, aš šio dalykas, apie kurį aš dažnai mastau, ir kartais net neužmiegu iki ryto. Jeigu mes pažiūrėsim tuos žemėlapius, kuriuos aš tiek daug kartų matęs batalijose su litvinistais, kažkas iš lietuvių dažnai įmeta tuos kelis žemėlapius, kur labai gerai matosi raštingumas Rusijos imperijoje. Tai kur didžiausias pas raštingumas buvo? Labiausiai raudonas plau, kur 90% Suomijos didžioji kunigaikštystė, tiksliau tai, tai, kas iš jos liko, čia 20 amžiaus pradžia, 19 pabaiga, Talinas. Estijos dalis virš 90%. Ryga labai. Tada mes jau kukliau. Mes kažkur kaip Maskva, 80-70. Aš turiu į Lietuvą propriją. Vilnius tame tarpe. Į Baltarusiją. Ten jau eina labai prasti poperiai, tokia balkšva spalva, tokia, žinai, jau kaip, kaip tavo šitas gal net baltes. Nes, žinai, ten prasidėt prasti poperiai. Realiai ten 20-10%. Jo. Protas litam. Tai ką aš noriu pasakyti. Suomija to požiūriui buvo labiau vakarietiškai jau tada. Protestantiškas dar kraštas. Ir Švedijos provincija. Bet ilgajam bėgime, jeigu mes taip sumalsim dabar klausimą, ar mes gerai padarėm, kad mes nepaklojom daugiau žymiai žmonių kruvinuose mūšiuose, negu mes po to paklojom tremtimis, bet ir kai kurie ir pabėgo išsigelbė. Ir tie 50 metų vergovės ir sovietizacijos mums iš mūsų varpinės atrodo kaip žiauriai ilgas laikas, čia visa karta, čia kelias kartas, bet istoriškai tai nedidelis laiko tarpas. Ir ką aš noriu pasakyti, kad Suomija be abejo išvengia rusifikacijos, tokios, kokią mes turėjom nuo 94 iki pat 91-ųjų, su visu tuo siaubu, su visu tuo išmokimu vokti. Ko mes skiriamės nuo Estų, Estai turėjo, neturėjo nacionalinės komunistų partijos, nes ten nebuvo kam. Mes kovėmės kaip liūtai pokaryje ir mus nugalėjo, kaip ir Estus, bet mus nugalėjo dar ir tuo požiūrėjo, kad mūsų komunistų partija buvo nacionalinė ir mes labiau išmokom vokti negu tie Estai. Tai mes situacijai buvom darsi blogesnė, čia vėl grįžtant su Suomija, tai mes bes dar blogesnė situacija negu Suomija, bet mūsų dinamika yra tokia, kad aš manau, kad po kokių 50-100 metų mes nuo Suomijos nieko nesiskirsim ir mentaliai. O Vilnių mes turim ir vat ir viskas. Tai nu, čia kažkokia tai dieviškoji ranka tu, nes nu, aš nemanau, kad ten tokie šachmatininkai sėdėjo ir jie pramatė, ne? Marijos žemė, ne? Stebuklas, jo. Bet va čia va tam, kada mes kalbėjom irgi, va ta dievo tėvo ranka ir viršaus, agnostikai tai vadina kažkokio atsitiktinumo, o religija, tai sako, nu, kad vat įsikeša, žinai, kaip va, Šatskich pakirtusi kulka, ar Battle Midway, ar Sapiegos. Aš Šatskich sausio 13. Šatskich pakirtusi kulka skamba kaip Salomėjos Nėries šūdas, atsiprašau, ką esu. Nu, sorry, akmenys paprantinkau. Arba šitą, žinai, arba Battle Midway sugedusi radio stotis Japono piloto, žinai, arba, žinai, Gostomeli nepavykęs įsilaipinimas ir arba štormas juodoje jūroje, žinai, bet vis kažkur. Rafo naikintuvo žvalgybinės informacijos ignoravimas Montgomerio ir operacijos Market Garden vykdymas vis tiek, nors aiškiai matėsi, kad NSS stovi. Taip, 90-ojo. Nors ten, kur labai įdomus, tai dar ten ir Lindermanas toks yra, Olandų pasipriešinimo lyderis, kuris pasirodo buvo užverbuotas. Tai vat viena iš tų istorijų yra ten toks kontražvalgybininkas rašo Spy Catcheris, kad biškirnų tekėjimas ir iš ten galėjo būti. Kitaip tariant, istorija yra pilna atsitiktinumų ir tarsi jų neįmanoma suvokti, nors yra, na, jau bandymų pažangiosiuose vakaruose, konkrečiai Jungtinėse valstijose, yra toks mokslininkas, kuris dirba su itin dideliais kintančiais duomenimis ir jis istoriją žiūri per matematinį kampą ir būtent jis buvo vienas nedaugelių Turčin, jo pavardė yra, jisai numatė 2010 metais, kad 20 metais
bus didžiulis aktyvumas ir didžiuliai sukrėtimai. Ir faktiškai ten toksai yra Juvalis Harari, ten Pinker toksai yra, kurie sako, kad viskas yra į gerą, tai jisai buvo kaip balta varna ir dabar jį čia visi ant rankų nešioja ir klausia, kasgi profesoriau Turčinai bus toliau, tai jisai sako, kad bus tik tai blogin apie Ameriką kalbėdamas, kad duomenys rodo, nu visi esminiai, čia aišku atskiros laidos, ko gero bus tema, bet rodo, kad visuomenės, na, apačias nebegali, viršūnės nebegali, apačias nebenori. Bet aš norėjau sugrįžti truputį dar prie to istorinio paskutinio segmento ir pakalbėti apie tą kainą pokario rezistenciją, nes man atrodo irgi turi tokią labai įdomią istoriją apie tai, kodėl žmonės, kurie matydami, na, šimtkartinį pranašumą okupanto, ne, na, tarkim, prieš juos, miškuose buvo ne kaip kokie, na, nu, šių laikų ten gerilos, ne, ar Afganistane, ar Irake turbūt, o vaikščiojo su uniformomis, turėjo karinę struktūrą, turėjo laipsnius ir elgėsi kaip, nu, reguliarioji kariuomenė faktiškai, ar ne, kasgi ten buvo per žmonės ir kaip tu aiškintum tą tokį, na, reiškinį, kurio turbūt nėra daug istorijos žmonijos pastarųjų laikų. Tai va čia va tas laikotarpis, kur man taip, nu, va, ir 19 metai stebuklas Lietuvos valstybės, va, ką padarė šitas Edmundas su Vytaru, tai taip, va, ta Lietuvos šarvai, tai ta 19 metai yra fantastinė istorija. Ir 24, mano manimu, irgi fantastinė istorija, nes kad jeigu tai pažiūrėsim, aš taip bandau savo įsivaizduoti, dabar įsivaizduokim, 24 metais mes sėdim vat, taip pat vasarą ir žinom, kad vat, sovietai pradėjo polimo operaciją Bagrationas. Operacija Bagrationas, tai jos tikslas sutriuškinti Vokiečių armijų grupę centras, pačią tokį tvirčiausią kumštį. Ir ta operacija gauna sėkmingai ir Lietuva tik dalis teatro, bet baigiamas etapas šitos operacijos ir Lietuva eina du frontai. Tai du frontai, tai iš esmės apie 2 milijonus su trupučiu. Kiekvienam fronte, jeigu aš dabar gerai atsimenu, po man atrodo po 4 armijas. Frontas 3-4 armijas. Jo, tai sakau, 3-4 armijas. Tai dabar ir čia vat, tam dabar mes sėdim ir vat, Vilnius. Laidą remia Meistro namai.